Ponios ir ponai, į aikštę atvyksta Jo Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Lietuvos Respublikos prezidentą. Ginklų. Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidente, Lietuvos kariuomenės ginkluotųjų pajėgų ir sąjungininkų būriai kariuomenės dienos proga išrikiuoti. Rikiuotės vadas, brigados generolas Artūras Radvilas. Sveiki, kariai! Sveikas! Sveikinu su švente! Rikiuotė! Fagin! Dabar Lietuvos Respublikos prezidentas, lydimas rikiuotės vado, apeis Lietuvos kariuomenės ir sąjungininkų būrių rikiuotę. Jūsų Ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidente, Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, Lietuvos vyriausybės nariai, garbus užsienio svečiai, Ekscelencijos prezidentai, ambasadoriai, generolai, kariai, gerbimieji ponios ir ponai, iškilminga karių rikiuotė,
skirtą atkurtos Lietuvos kariuomenės 104-osioms metinėms paminėti, pradėsime Lietuvos Respublikos himnų ir iškilmingai pakelsime Lietuvos Respublikos vėliavą. Jote, Lietuvos Respublikos gerba ginklų. Gerba. Vėliava. Kel. Gerbiamieji, laikantis kariuomenės tradicijų, minint Lietuvos kariuomenės dieną, iškilmingai pakelsime pagrindinių Lietuvos kariuomenės rūšių – sausumos, oro, jūrų ir specialiųjų pajėgų vėliavas. Jote, Lietuvos kariuomenės pajėgų vėliavos ginklų. Gerb! Vėliavas, kel! Gerbiamieji, šiandien minime Lietuvos kariuomenės 104-asias metinės. Tačiau šiandien dar būtina paminėti mūsų nepriklausomai Lietuvai ir Lietuvos kariuomeniai svarbų faktą – dar vieną svarbią datą. Po pusę amžiaus trukusios sovietų okupacijos, atkūrus Lietuvos valstybę, buvo labai svarbu įtvirtinti ir Lietuvos kariuomenės atkūrimą. Leiskite jums perskaityti istorinį dokumentą, priimtą prieš 30 metų. Lietuvos Respublikos aukščiausiai taryba aktas. Lietuvos Respublikos kariuomenės atkūrimo aktas. 1992 metai, lapkričio 19 diena, Vilnius. Minėdama narsias nepriklausomybės kovas. Ir dabarties savanorių pradėta krašto apsaugos darba, rūpindamasi Lietuvos žmonių saugia dabartimi ir ateitimi, Lietuvos Respublikos teritorijos ir valstybės sienos apsauga,
Vardan Lietuvos laisvės ir nepriklausomybės, Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba šiuo aktu iškilmingai skelbia, kad nuo šios dienos yra atkuriama Lietuvos Respublikos kariuomenė. Lietuvos Respublikos kariuomenės veiklą reguliuoja Lietuvos Respublikos įstatymai. Aktą pasirašė Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis. Mūsų sveikinimai tuometiniai Lietuvos aukščiausiai tarybai atkuriamajam Seimui ir visiems prisidėjusiems prie šio istorinio Lietuvos kariuomenės atkūrimo dokumento gimimo. Sveikinimai atkurtai nepriklausomos Lietuvos kariuomeniai. Kalbės Jo Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Gerbiama Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, ekscelencijos, krašto apsaugos ministrė, kariuomenės vadė, gerbiami kariai, brangus Lietuvos žmonės. Šiandien visi kartu mes švenčiame Lietuvos kariuomenės dieną. Minime garbingą istoriją institucijos, kuri štai jau 104 metus auga ir stiprėja kartu su mūsų valstybe. Prisimename tuos, kurie su ginklu rankose gynė Lietuvos laisvę ir tuos, kurie dėl jos paukojo savo gyvybę. Šiomis dienomis Lietuvos kariuomenė prieš mūsų akis vėl iškyla kaip nepakeičiamas valstybės skydas. Tvirtas ir patikimas, kokie per amžius buvo mūsų tėvynės gynėjai. Praėjo tie laikai, kai dar tik nujautėme Lietuvai ir kitoms regiono valstybėms gresinti pavojų. Praėjusi vasarį šį grėsmė įgavo visiškai kitokį ir realų, bei apčiuotamą pavydalą. Tuo metu, kai nuožmus priešas puola ir niokoja Ukrainą, turime aiškiai suprasti, kad ir mūsų valstybė yra Rusijos imperinių ambicijų taikinyje. Privalome visomis išgalėmis remti Ukrainą, nes jos kova tai ir mūsų kova. Nebėra laiko abejonėms. Turime daryti viską, kad mūsų protėvių palikimas, nepriklausoma, demokratinė Lietuvos valstybė, būtų apginta ir išsaugota. Tai mūsų misija ir mūsų likimas. Todėl vis daugiau investuojame į savo ginkluotojų pajėgų pajėgumą kovoti šiuo laikinį karą. Užtikriname tinkamą Lietuvos kario aprūpinimą ir apmokymą, kad jis įgytų didžiausią įmanomą pranašumą prieš potencialius priešininkus. Mokomės iš svetimų klaidų, kad mums vėliau nereikėtų mokytis iš savųjų. Nemažiau svarbus Lietuvos karių pasirinkimas veikti išvien su sąjungininkų pajėgomis ir užtikrinti NATO rytų flango saugumą. Todėl skiriame daug dėmesio kolektyviniai gynybai mūsų regione, Lietuvoje. Kūrėme reikiamą infrastruktūrą ir siekėme alijanso pajėgų nuolatinio dislokavimo. Siekdami šių tikslų negalime pristikti politinės išminties ir valios skirti krašto apsaugos finansavimui pakankamai lėšų. Maksimalus 3% bendrojo vidaus produkto lygio finansavimas – tai ne kažkieno užgaida, o šiandienos būtinybė. Ilgalaikės kryptingos pastangos duoda rezultatų. Lietuvos kariuomenė jau ne kartą įrodė gebėjimą kartu su NATO sąjungininkais veikti petys į petį, vykdyti bendras karinės pratybas, tarptautinės operacijas bei misijas.
Mūsų karių profesionalumu galėjome įsitikinti ir valstybės ekstremalių situacijų bei krizių metu. Kitų metų Liepą Vilniuje vyksiantis NATO viršūnių susitikimas tikiu taps dar vienu žingsniu, stiprinant viso mūsų regiono saugumą bei kolektyvinę gynybą. Tačiau vien to nepakanka. Kryptingos pastangos modernizuoti kariuomenę ir kurti sąjungininkus bus mažai ko vertos, jeigu jų neparems piliečių valia priešintis. Tik turėdama tvirtą visuomenės palaikymą, Lietuvos kariuomenė bus pasirengusi kovoti bet kokiomis aplinkybėmis ir su bet kokiu priešininku. Todėl kariuomenės dienos proga linkiu, kad mūsų karių ir visuomenės ryšys kasmet tik stiprėtų, ir kad visiems kariams brangi priesaika per amžius garsiai ir aiškiai skambėtų kiekvieno Lietuvos žmogaus širdyje. Gražios šventės jums visiems. Kalbės Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Jūsų ekscelencija, Lietuvos Respublikos prezidentė, pirmasis atkurtos nepriklausomos Lietuvos vadovės, Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, ekscelencija, arkivyskupė, Lietuvos kariuomenės vadė, gerbiami kariai ir piliečiai. Mūsų istorijoje buvo ir laimėjimų, ir pralaimėjimų, bet mes niekada nepraradome vilties ir tikėjome pergalėmis, net ir sunkiausiais momentais. Lietuvos istorija tai karų istorija, o lietuviai tai karių tauta. Mes karą visat matėme kaip veiksmą lemiantį tautos išlikimą. Pergalę, Ukrainos pergalę tikime ir šiandien. Ne tik tikime, bet ir svariai prie jos prisidedame. Esu dėkingas mūsų kariams, kurie neskaičiuodami darbo valandų visom išgalėm įvairiausiais būdais prisideda prie paramos Ukrainai. Lietuvos kariuomenė ne tik rūpinasi karinė parama, jos logistika vykdo Ukrainos karių mokymus, bet taip pat prisideda prie kitų Lietuvos institucijų paramos Ukraina iniciatyvų. Galiu užtikrintai drąsiai sakyti, kad karas Ukrainoje, kuriame sprendžiasi demokratinio pasaulio likimas, mus tik dar labiau suvienijo. Mūsų kariuomenė tapo stipresnė, visuomenė sparesnė, sąjungininkų parama didesnė, o Lietuvos laisvė brangesnė. Laisvė, vardant kurios savo gyvybės paukojo tūkstančiai Lietuvos karių, savanorių ir partizanų, iš kurių išmonės, nepaliaujamo tikėjimo, drąsos ir meilės tėviniai semėsi šiandienos kariai. Šiandien galiu pasidalinti žinia, Leipalingyje, buvusio NKVD Stribino kieme, buvo surasti palaikai, kurie pagal pirminius tyrimus leidžia teikti, kad tai gali būti pasipriešimo kovų pradininko, partizanų vado, laisvės kovotojo Vyčio kryžiaus kavalierio pulkininko Juozo Vitkaus Kazimieraičio palaikai. Tai buvo žmogus, kuris prisiekė savo gyvybę Lietuvai, ištikimai ją gynė, oriai kovojo, telkė ginklo brolius. Kartu su Adolfu Ramanausku Vanagu buvo mūsų pasipriešimo kovų didžiausi vadai, o šiandien yra užtikrintos ryštingos drąsios Lietuvos kariuomenės ir mūsų visuomenės įkvėpimas. Ateis laikas, kuomet visi mūsų didvyriai bus palaidoti oriai ir pagarbiai. Ateis laikas, kuomet mūsų kariuomenės visuomenės sąjungininkų nenuilsamo darbo dėka ir ukrainiečių nepaliaujama valia gintis mes laimėsime ir dar kartą įrodysime, kad esame stipresni už kruviniausius pasaulio diktatorius. I would also like to address and thank our allies for their professional and important contribution, which makes the Lithuanian Armed Forces even stronger. Visos krašto apsaugos sistemos vardu sveikinu su švente ir dėkoju už jūsų pasiryžimą tėvynės labui. Kalbės Lietuvos kariuomenės vadas, generolas leitenantas Valdemaras Rupšys.
Jūs ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė, Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, šalies vadovai, ministrė, Seimo nariai, mėly šio renginio svečiai, kariai. Jau ketvirtą kartą iškilmingos rikiuotės metu turiu garbės pasveikinti jūs visus su Lietuvos kariuomenės diena. Kiekvienais metais ši diena būna skirtingai ypatinga. Vis dėlto, prieš kiekvieną minėjimą apmąsčius praėjusius metus, galiu tvirtai pasakyti, stipri, ryštinga ir vis modernėjanti Lietuvos kariuomenė, pasiruošusi ginti visų mūsų namus, stovi čia prieš mus. Siekiant, kad Lietuva klestėtų, kad čia būtų gera gyventi, mūsų valstybė turi būti saugi. Šio laikiniai karai rodo, kad karui turi būti pasiruošęs jau taikos metu. Vėliau gali būti vėlau. Esu dėkingas Lietuvos vadovam, politinių sprendimų priėmėjams, visiems, kurie šiuo metu tiek daug dėmesio skiria mūsų šalies gynybai. Lietuvos kariuomenė auga. Visi surėmę pečius dirbame, kad laikas neplentų ir būtumėm pasiruošę bet kokiai grėsmei. Esame viena iš kol kas 30 NATO šeimos narių. Kaip ir kiekvieno šeimoje, turime pareigas ir atsakomybės. Vienas svarbiausių jų valia – pasiruošimas gintis patiems. Antra – tai yra kolektyvinė gynyba, sąveika su sąjungininkais. Ir šiandien mūsų bičiulių sąjungus matome rikiuotę. Kita dalis – užnugarė, pratybose – rengia gynybos planus. Karinių konfliktų ir karų era nesibaigia ir nesibaigs. Dėja, Europoje taip pat. Šiais metais, kaip ir dešimtmečius atgal, istorinė mūsų valstybės grėsmė Rusija tęsė dar 2014 metais pradėtą karą prieš Ukrainą. Teorija baigėsi, prasidėjo praktika. Ne visos pamokas galima pritaikyti savo, bet viena aišku, kad karas yra brangus visomis prasmėmis. Ir tam, kad sulauktume paramos, Ukraina nuo pirmos dienos gynėsi, iki šiol gynasi, demonstruodama nepalaužimą valią, nenugalimą ryštą. Tai yra mums visiems čia esantiems rengintis ginti Lietuvą pavyzdys. Mes kariai kaip niekas kitas supratime, ką jaučia ginklo broliai ukrainiečiai. Tikime jų pergalę nuo pat pirmos kovos. Rėmėme ir remsime, kuo ir kiek galime. Nedvėjodami, ne sekundį. Praėjusį pavasarį vieno renginio metu vaikas man įtikė piešti. Tai buvo tikrai jautrus momentas. Jį prisiminus norit pasakyti, Lietuvos kariuomenė yra pasiruošusi ginti kiekvieną Lietuvos vaiką, kiekvieną žmogų, kiekvieną šeimą. Dear comrades, I am proud to see the growing numbers of strength of your presence in Lithuania. The deterrence and defense of your home begins here in our country, in Lithuania. You are here to defend the values and dreams of Lithuania, your countries all the world. Thank you for being peace, hope and trust and strong defense allies. Kurti taiką – atsakingas darbas. Lietuvos kariuomenė su visų jūsų pagalba pasiruošusi atiduoti visas jėgas šiai kilniai misijai. Šiandien noriu padėkoti tiems, kurie sukūrė tvirtą karinių pajėgų pamatą. Kariams veteranams, kuriejams, palaikantiems, patariantiems, kaip toliau vystyti profesionalumą ir gilinti mūsų kovinę galę. Dėkuoju šeimų nariams už paramą ir palaikymą. Gražios šventės ir sėkmingos tarnybos vardan tėvynės Lietuvos. Rikiuotė ramiai. Dėkuoju už tarnybą. Laisvai. Gerbimieji, minėdami atkurtos Lietuvos kariuomenės metines, prisiminkime ir tylos minutę pagerbkime visų laikų laisvės kovotojų, visų Lietuvos karių,
žuvusių už tėvynę atminimą. Pagerbkime šiomis dienomis Lazdijų rajone surasto mūsų partizano pulkininko Juozo Vitkaus Kazimieraičio ir visų Lietuvos partizanų atminimą. Taip pat pagerbkime mūsų kaiminystėje, mūsų broliškoje Ukrainoje ir šiandien tebevykstančio karo aukas. Pagerbkime Ukrainos laisvės kovotojus ir šiandien žūstančius už savo tėvynę, jos laisvę ir nepriklausomybę. Didvyriškai kovojančius už savo ir mūsų visų laisvę. Jote? Oi! Iklo! Jo! Išnešamos gėlės, kurios visų vardų bus padėtos ant Akalnio ir Rasų kapinėse, ant laisvės gynėjų kapų, ant Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio ginkluotųjų pajėgų vado Adolfo Ramanausko Vanago, kuris prieš 65 metus buvo sovietinių okupantų žiauriai kankintas ir nužudytas kapo. Prie paminklų nepriklausomybės kovose žuvusiems Lietuvos kariams, prie nežinomo kario kapo ir 1863-1864 metų sukilėlių amžino poilsio vietoje. Jūsų ekscelencijos gerbimieji, dabar jūs sveikina Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa. Garbės sargybos kuopos kariai atliks stilizuotas salves. Salvės skiriamos Lietuvos valstybei, Lietuvos kariuomeniai ir NATO sąjungininkams ir partneriams.
Ceremonijos pabaigai žygiuoja Lietuvos kariuomenės ir NATO sąjungininkų būriai su vėliavomis. Kada? Hei! Ši! Ne! Vėliau grupė, kad jis priekis žengta. Vėliava.
šurmulys su valstybės vėliava. Нидерландų karinių pajėgų būrys su valstybės vėliava. Norvegijos karinių pajėgų būrys su valstybės vėliava. Amerikos valstybių kariai su kovine vėliava. Žengė Vokietijos 41 brigados priešakinio valdymo elemento kariai. Žengia Lietuvos kariuomenės karinių jūrų pajėgų būrys su kovine vėliava. Žygioja Lietuvos kariuomenės specialiųjų operacijų pajėgų vėliavos grupė. Vėliava. Žygioja mokymųjų doktrinų valdybos kariai su kovine vėliava. Pagarba atiduoda Lietuvos kariuomenės Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino štabo bataliono kariai su kovine vėliava. Žengia karo policijos būrys su kovine vėliava. Žygioja Lietuvos šaulių sąjungos būrys su kovine vėliava. Karių žygiavimo užbaigė ir jums pagarbą atiduoda Lietuvos kariuomenės orkestras. Visiems dalyvavusiems šioje šventėje tikime jūsų tvirtą valią ir pasiryžimu viso.